Labas vakaras, ponios ir ponai. Good evening, ladies and gentlemen. Sveiki atvykę į Kauno sporto halę. Ji visada laukia. Ji viską prisimena. 14 sezonų Žalgiryje žaidžiantis Paulius Jankūnas kartu su mūsų kūrybinė grupė trumpam grįžo į Lietuvos krepšinio meką. Grįžo tam, kad prisimintų ir primintų, kas čia dėjosi tiek ant parketo, tiek ir sirgaliams nematomose erdvėse. Nu tai va, mūsų ta senoji rūbinė. Niekas nepasikeitė. Kur vieta buvo paties Paulio? Mano va čia buvo, šitam kampe vieta. Aš va čia, šita mano ir spintelė buvo. Iš pradžių dar tų spintelių nebūdavo, gal jo, iš pradžių va truputėlį pasikeitė, nes spintelės atsirado. Iš pradžių būdavo tik tai toksai kabliukų juostai ir mes viską kabindavomės. O Sabas kur sėdėjo? Va tai va būdavo, va tos va. Sabas sėdėjo, va čia va. Sabas va šičia sėdėjo. Čia žinau, sėdėjo Šalengas čia sėdėjo. Dabar tik tai Timinskas nelabai prisimenu, kur sėdėjo, ar jisai čia sėdėjo, ar čia. Čia Tanokas sėdėdavo šitam kampe, atsimenu, tikrai. O Edas Kota? Edas Kota va čia sėdėjo. Čia Edas Kota sėdėjo, po to Markusas Braunas va čia sėdėjo, kitais metais jau kai atvažiavo. 19-metis Jankūnas Žalgiryje iškart debiutavo galingais pasirodymais tiek LKL, tiek Eurolygos varžybose. Savo žaidimu dabartinis Žalgirio kapitonas pilnai pateisino to mečio trenerio Antano Sireikos tikėjimą. Pirminis tikslas tai buvo po pirmų metų išsilaikyti Žalgirį, nes daug jaunimo gauna šansų ir po dublerių, ir iš kitų komandų, jeigu atvažiuoja jauni. Ta pirmus metus gauni, kaip pasakyti, avanso truputėlį, nes nu, tu gerai žaidi dubleriuose ir tave paima į pirmą komandą ir žiūri, kaip tu adaptuojasi vyrų krepšinį. O kad tiek metų išbūsiu Žalgirį tikrai niekada negalvojau, bet tikrai dėl to nesigriaužiu ir esu laimingas. Per savo 15 metų profesionaliame krepšinyje Jankūnas tik vieną sezoną bandė laimę svetur, kai 2009-aisiais vilkėjo Maskvos srities Chimki marškinėlius. Pasiūlymų buvo nuolat, sako Jankūnas, bet Kauno palikti nebesinorėjo. Buvo, nežinau, čia prieš 4 metus ar prieš kiek buvo tikrai nemažas domėjimas ir iš CSKA. Buvo dar anksčiau, kaip Žalgiris buvo pirmoji krizė ir iš Vitorijos buvo susidomėjimas, galbūt tos sąlygos nebuvo ant tiek ženkliai geresnės, ką aš čia turėjau, kad visą laiką turėjau daug žaidybinio laiko. Jau čia, kai susirinkdo 12 žaidėjų, treneriai visi ir kai vykdavo susirinkimai, būdavo labai, labai karšta ir oro trūkdavo, nes nu, tokie mažai patalpai tiek daug vyro, tai kartais net laikydavo duris praviras, kad to įpūst truputėlį gaivos. O muštynių čia yra buvę? Yra buvę, nu, tokių gal ne jau ten labai muštinių, kaip pasakyti, ne bokso, bet apsistumdymų, apsižodžiavimų be abejo. Iš pradžių, kaip pasakyti, leidavom truputėlį apsipykto, po to jau, kai matom, kad gali įvykti kažkokia tai trauma ar kažkas, tai rimčiau tada jau puldom visi ir išskirdavom. Paulius Jankūnas per daugelį metų užsitarnavo gudraus, techniško ir patikimo žaidėjo vardą. Kai kurie krepšinio mylėtojai mėgsta išskirti ir Pauliaus pomėgį sužaisti grubiau. Matot, ta savoka grubus žaidėjas, tai manau, kad turi daug reikšmių ir aš nepriskirčiau savo šitos savokos. Be abejo, būna visokių situacijų, būna galbūt kažkur tai ir ranką palaikai ar kažką tai daugiau padarai, bet grubumą tai aš suprantu, kai tu žaidi alkūnėmis, tu žaidi taip, kad kitam žaidėjai padaryt kažką blogą ar kažkaip tais, nu, niekada aš to nedariau ir niekada nedarysiu, paprasčiausiai manau, kad savęs neapibūdinčiau kaip grubių žaidėjų, paprasčiausiai būna dalykų, sakau, kuriuos naudoja aikštelėje, kad įgaut kažkokį tai pranašumą prie žaidėją, bet tai tikrai nėra grubų žaidimai. Kai Moizinovičius žaidė Lietuvos rytę, tai mane ten lupdavo kiekvienas varžybas ir aš turbūt daugiau laiko praleisdavo ant parketo negu atsistojęs, kai dar buvau jaunas. Taip kad vat, čia ir buvo galbūt labai grubus žaidimas, būdavo pas mus komandai toks Goranas Jurakas. Tai aš pirmą pusmetį kinųjų metų turbūt nesu ne vieno kamulio priėmęs per treniruotę, arba jeigu priėmęs, tai vos ne savo aikštelės pusėje arba prie vidurio, nes tiek gaudavau ir kontakto ir tiek alkūnių, kad baisu net būdavo, bet aš jo visą laiką klausiu, kodėl sakau, tu čia taip mane per treniruotę, nu, spaudi. Jisai sako, tu dar jaunas, jisai sako, tu pavau, dabar tu tavo per treniruotę sunku, bet per varžybas, kai tau bus lengva, kai tu negausi tokio spaudimo ir, ta prasme, tokio kontakto. Tai nežinau, turėjau neblogų mokytojų, kas liečia tą linkmę ir galbūt kažką tai truputį perėmiau
iš jų kažką teko kažkada panaudoti ir galbūt tas gandas toksai kūriamas. Beje, tikriausiai ir jums ne kartą teko girdėti istoriją, kad Paulius Jankūnas krepšinį galimai pradėjo žaisti dėl Manto Kalniečio. Teko ir mums, teko ir Pauliui. Man tas truputėlį sureikšmina tą visą dalyką. Jis, kaip pasakyt, mėgsta prisimti nuopelnus savo ir tikrai, kai susitinkam, dažnai jis man tą primena, bet paprasčiausiai aš nusprendžiau lankyti krepšinį ir tėvai niekada nebuvo susidūrę su sportu, su krepšiniu. Jie paprasčiausiai galvojo, ieškojo, kur čia būrelis, kokioje mokykloje vyksta, kaip suras, kur nuvest savo sūnui treniruotės. Ir kadangi mūsų mama su mano ir Manto studijavo kartu, yra geros draugės, turbūt užklausė ir sako, kad Mantas sportuoja čia tokio ir tokio mokykloje, galbūt gali ten pabandyti. Taip ir atsidūrėm iš pradžių, nors ir mes skirtingo amžiaus, bet atsidūrėm vienoje grupėje. Staliukas tai kitas, nes buvo toksai mokyklinis stalas, labiau pastatytas, aukštesnis. Televizorius ne iš naujųjų, bet gali ir naujesnis, negu 2-3 metais buvo. Stalas tas pats, čia taip podavomės, visi dušai tie patys. O kaip jūs, pavyzdžiui, į šitą dušą tildavote? Jis labai nedidelis. Ne, gal tik taip atrodo, kad nedidelis. Atsimenu, kad tildavom be problemų, tik visai būdavo problema su vandeniu, nes jeigu daugiau žaidėjų atsukdavo, 3-4 pradėdavo vienu metu prausis, tai srovė būdavo labai silpna. Ir rėkdavo tada visi? Tada rėkdavo, kad jaunimas truputėlį pastovi ir palaukė, kol vyresni žaidėjai nusipraus. Aš taip įsivaizduoju, kad į šitą galvos nedėjo tik tai Edas Kota. Yra tekę, atsimenu, kad tikrai kažkas dėdo, gal net ir pats esu pataikęs, kadangi jisai čia toks nepatogus, bet, kaip pasakyti, vieną kartą kažkas pataiko, po to visi ir įsimena, nes mato, kaip yra skausmingai ir kaip negerai. Įsijungęs Instagramą, iš karto ieškau LKL naujienų.